sveikinu prisijungus ir šitą laivą aš darau tiesiog todėl, kad pasakyti, jog aš tave myliu. Tai taip paprasta. Ir taip gera. Be galo gera. Šios žodžius galima sakyti bet kur ir bet kada. Tau nereikia nieko iš anksto žinoti, kad užmėgsti ryšį. Tu gali tiesiog sakyti, ačiū, aš tave myliu. Labas, aš esu čia. Ir ką aš turiu omeny, iš tikrųjų, kai aš sakau žodžius, aš tave myliu. Tai aš matau, suvokiu, jog viskas yra vienas, kuris išreiškia save per daug tam, kad įvertinti save. Per atspindį, per kitą. Mylėti save. Vienas tas, kas yra. Kitais žodžiais tai dar galima įvardinti kaip besąlyginę meilę. Kuri myli pati save. Išreiškia save per begalinį įvairovę tam, kad save įvertinti. Tam, kad savim pasirūpinti, sau pasitarnauti, sau padėkoti ir taip toliau. Tai tiesiog noriu priimti šį momentą ir nuoširdžiai tau pasakyti, jog aš tave myliu, aš esu dėl tavęs, tu esi nuostabus, nuostabi, tu esi be galo graži, gražus, toks tokia, koks kokia esi. Nes tu esi ta pati viena begalybė. Beribėme atsiskleidime. Todėl tavo grožis yra nepaneigiamas. Ačiū, Aušrinė, aš irgi tave myliu. Aš irgi matau dieviškumą tavyje. Tas, kas nežino, va to populiaraus dvasingų žmonių pasisveikinimo namaste, tai būtent tai reiškia. Aš matau dieviškumą tavyje. Tokį, kokį matau savyje. Aš matau Dievą savyje ir matau jį atsispindinti tavyje. Kažkas tokio. Aš pats tiksliai nežinau. Bet yra dar toks senovės magijų irgi pasisveikinimas in la kesh ala kin, berios, taip reiškia, aš esu kitas tu, tu esi kitas aš. Taip senovės magijų pasisveikindavo. Tai lygiai taip pat, kada aš sveikinasi, kada aš sakau, aš tave myliu, tai aš turiu omeny, jog mes esame vienas. Ir mes iš tikrųjų net negalime egzistuoti vieni be kitų. Viskas, kas yra, sudaro visą tai, kas yra. Net menkiausia detalytė negali būti nuvertinta ar paneigta, nes tada savaime būtų paneigiama viskas. Tad priimk šį momentą, įkvėpk šios meilės, šios besąlyginės meilės, pajaus, kaip jinai užpildo viską. Net ir tamsiausias tavo pasąmonės kertelės galbūt. Galbūt
tam tikras vidinės žaizdas, kurias vis dar atkuri savo dabarties patirime. Gali žinoti, jog viskas yra apkabinta šios besąlyginės meilės. Viskas yra palaiminta. Ir tai kreipia judėti toliau, atrasti daugiau to, kas esi. Besąlyginė meilė tai visada yra atspirties taškas, atrasti daugiau to, kas esi. Tai yra laisvė. Tai yra laisvė tyrinėti, tai yra laisvė atrasti. Ir kaip ir sakau, kada mes plečiam savo perspektyvą ir labiau išreiškiam tą begalybę, kuri mes esame, tai natūraliai tada mes matome, kaip viskas yra tobula, kaip viskas tobulai įsipaišo, tai kas anksčiau gal atrodydavo kaip kažkokia klaida, tai tampa irgi nuostabaus grožio sudedamąją dalim didesnėme paveiksle. Tamsa visada pabrėžia šviesą ir taip toliau. Sveikinu atvykus namo. Kurių iš tikrųjų niekada nepalikai. Ir mano begaliniai palaiminimai. Begalinis dėkingumas tau.